Labas, šiandien užbaigiant savaitę šviežiausios naujienos, kas vyksta rinkoje. Kas vyksta ir kas planuojama daryti Lietuvoje, kurių darbo vietų nebeliks, apie mažėjantį maisto eksporto ir 27 atsparių infliacijai įmonių sąrašas, čia tam atveju, jeigu bijai investuoti dėl infliacijos. Tai nieko nelaukiant, spausk nykščio, jeigu žiai pirmą kartą, prenumeruok šį kanalą, tuo labiau prenumeruok, jeigu žiai nebe pirmą kartą ir pradedam. Ačiū tau. O šiandien pradedam nuo naujienų Lietuvoje. Naujausio tyrimo duomenimis, šitą frazę man vis laik labai patinka girdėti, 26% moterų ir 8% vyrų yra priklausomi nuo savo antrų pusių pajamų, o 45% perimtų savo antros pusės finansinius įsipareigojimus, jeigu jie liktų be darbo. Tikėkime, čia dar yra vyresnių kartų iš senųjų laikų išlikę stereotipai ir kad po truputėlį jie išnyks, nes niekas kitas nepasirūpins manimi, jeigu aš pats nepasirūpinsiu savimi. Ir tęsiant pasirūpinimo savimi tematiką, jau bręsta mintis ir netgi užsakinėjimos galimybių studijos, ką daryti, kad neberenovuoti senos statybos būtų, o jos tiesiog perstatyti nugriovus. Tai klausimas iš kieno kišenės. Primena truputėlį amerikiečių filmus. Gal ateityje tai ir bus standartinė praktika, ne tik vakaruose, bet ir visoje Europoje, bet aš jau matau, kaip savo pasitenkinimą demonstruoja 20 su viršų metų tame pat sename būste pragyvenę žmonės ir dar išgirdę, kad reikės iš savo kišenės primokėti. Toliau, tendencijos iš Amerikos. 3 darbo sferos, kurioms nebereikės darbuotojų arba nebereikės jų tiek daug, kiek reikia dabar. Kitaip tariant, kokios darbo vietos, kokios specialybės gali dingti ir kurių gali nelikti. Tai administracinis ir ofiso darbas. Gal ir nedings visiškai, bet darbo vietų tikrai apmažės. Jeigu dirbtinis intelektas jau dabar gali atrašyti laiškus, rezervuoti laikus susitikimams ir dar beležino ko iš tiesų, nes aš nesu dirbtinio intelekto srities profesionalas ir nežinau visų jo galimybių, bet turėdamas ribotos kompiuterinio raštingumo žinias, net aš naudojuosi automatizavimo ir dirbtinio intelekto įrankiais. Ką seniau įmonei turėdavo daryti atskiras darbuotojas dirbantis samdomo darbo, kuriam moka atlyginimą už pilną darbo dieną. Ir tokių programų automatizavimo ir dirbtinio intelekto metinė paslaugų prenumerata šiai dienai kainuoja maždaug tiek, kiek ir mėnesinis atlyginimas darbuotojui. Ir man didžiausia nuostaba buvo, kai sužinojau, kad jau yra šaldytuvų, kurie užsako patys maisto produktus, jeigu mato, kad kažkas baiginėjasi. Tai pasak JAF analitikų ir administracijos ir kanceliarijos darbuotojų tikrai apmažės per artimai 10 metų. Taip pat apmažės gamybos darbuotojų plečiantis automatizavimo sistemams ir trečia specialybė – tai prekių perpardavinėjimas. Tai automatinės kasos parduotuvėse ir elektroninės parduotuvės jau keičia šias darbo vietas. O įsigytą daiktą galima pačiupinėti, kai kurjeris jį pristato ir jeigu jis tau nepatiko, tiesiog gražinti atgal. O kai net į Lietuvą iš Amazon, iš Vokietijos prekės yra pristatomos per 3 dienas, tai kartais netgi greičiau negu užsakant viduj Lietuvoj, tai kai prekės pristatomos per 3 dienas, tai greit iš vis net nebereikės niekur eiti apsipirkinėti. Maistą atveža į namus, techniką atveža į namus, rūbus atveža į namus, ką nori atveža į namus. O nepatinka, gali gražinti. Ir dažniausiai dar ir pigiau būna. Toliau, ko mažėja pasaulyje, tai maisto prekių. Apsaugant savo valstybės nuo maisto trūkumo ir kylančių kainų, štai ką pradėjo drausti atitinkamos šalis. Tai Rusija pradėjo riboti grūdų kultūrų ir saulėgrąžų aliejaus eksportą, Ukraina ne tai, kad pradėjo riboti, bet uždraudė pagrindinių maisto produktų eksportą, Indonezija uždraudė visiškai palmių aliejaus eksportą, Argentina pradėjo riboti jautinos eksportą, kas man buvo didelė nuostaba, o Kazakstanas miltų eksportą ir spėjų taip pat grūdų kultūrą. Tai nieko stebėtino, jeigu ir šių prekių kaina pakils, kadangi čia veikia paklausos pasiūlos dėsnis. Pasiūla gaunasi mažesnė nei paklausa, daugiau norinčių didesnė kaina. Dar ką girdėjau per radiją, kad garstyčios greitų metu bus gan brangus ir retas delikatesas, nes 2 stambiausi žaliavų tiekėjai tai Ukraina tiesiog nebetikė žaliavų, o antroji pagal didumą tai yra Kanada. Kanadai buvo tiesiog ne sezonas auginti žaliavoms. Gal sausra kokia buvo? Nežinau. Toliau, dar vienas nevalnus skirtis Elonui Muskui. Teslos akcijos yra pašalintos iš S&P 500 indekso. Nes padarius platesnę analizę, bendrovė nebetitinka reikalavimų, kad jame galėtų likti. Ir neišsiplėsiu, kokių aprašymų bus šio šaltinio nuorodo, jeigu įdomu, nueik į aprašymą ir tikrai susižinosim. Na, po tokių žinių nieko keisto, kad Teslos akcijų vertė krito 5% ir krenta to.
Ir pabaigai standartiškai, kaip visat, du dalykai. Bus ir sąrašas 27 infliaciją atsparių įmonių, tai jeigu bijai pradėti investuoti dėl infliacijos, prašau. Ir antras dalykas, būtinai paspausk ant nykščio, prenumeruok šį kanalą, jeigu to dar nedarai. O jeigu dar paspausi ir ant varpelio, tai kiekvieną penktadienį YouTube'as tau parodys, kas vyksta pasaulyje, naujienas, kokia situacija, kas vyksta, ko tikėtis ir kaip galimai išnaudoti potencialią situaciją, o pirmadieniais parodys video, investavimo, būsto paskolų ir ar finansų valdymo tematiką. Tai leidžiam sąrašą, ačiū tau ir iki pirmadienio. Thank you.